Žmonijos įprotis gyventi patogiai ir dažnai per daug nesirūpinant aplinką privedė iki to, kad kasdien nubundame pasaulyje, kuriame kasdien susidaro tonos atliekų. Keisti savo įpročius, nusistovėjusią rutiną ir mus supančią aplinką šiandien dar nevėlu. Reikia iš esmės tobulinti žaliavų gavybos, produktų gamybos, atliekų tvarkymo, įskaitant inovatyvų perdirbimą ir keisti vartojimo įpročius. Vienas iš būdų tai pasiekti – perėjimas prie žiedinės ekonomikos. Na, žiedinė ekonomika tai yra priešingas veiklos vystymo modelis iki šiol buvusiam. Anksčiau vadovavimas principu paimk, suvartok ir išmesk. Reiškia, vyravo linijinis ekonomikos vystymo modelis, o dabar skatinama pereiti prie visiškai priešingo vadinamosios žiedinės ekonomikos, kada visi ištekliai yra naudojami dar ir dar kartą, maksimaliai kartų, kiek tik tai yra įmanoma. Toks principas diktuoja, kad turime siekti kuo daugiau, apskritai turim siekti atliekų susidarymo vengimo, o tos atliekos, kurios neišvengiamai atsiranda, jas turime siekti arba panaudoti dar kartą, arba perdirbti. Pats nepriimtiniausias atliekų šalinimo būdas yra deginimas arba šalinimas savartyne. Nes tai reiškia, kad tie ištekliai medžiagos, kurios buvo reikalingos pagaminti vieną ar kitą produktą, na, jos išleidžiamos į orą arba palaidojamos po žeme. Savo ruoštų tai reiškia, kad jos išskiria dar ir šiltnamio efektą sukeliančias dujas, tokias kaip metanas ir kitos, ir prisideda prie globalių pokyčių. O globalūs pokyčiai yra milžiniški. Planeta jau dabar išgyvena netgi ne klimato kaitą, o klimato krizę. Tai yra reiškiniai, kada matom, jog globali pasaulinė temperatūra labai sparčiai kyla. Tas temperatūros kilimas pasireiškia labai įvairiais ekstremumais. Matom vis dažnesnius kaitrų bangas, dažnesnius potvynius, staigias ir stiprias liūtis, šalčio bangas. Tai yra tokie reiškiniai, kurie anksčiau tarsi buvo natūralūs, bet dabar vyksta labai neprognozuojamai ir labai intensyviais intervalais. Tai, kad šitus pokyčius valdytų žmonija, privalo keisti savo vartojimo įpročius ir vienas pagrindinių įpročių yra iškastinio kūro deginimo atsisakymas. Kitaip tariant, mes turim kuo greičiau, kaip pasaulis, jau nekalbu apie Lietuvą, atsisakyti naftos, dujų deginimo ir anglių deginimo. Tai yra trys tokie elementai, iki šiol jais buvo varoma visa pasaulio ekonomika, o dabar turim persiorientuoti prie kitų atsinaujinančių švarių aplinkai įtakos nedarančių energijos šaltinių. Atliekų rūšiavimas arba tvarkymas šitoj visoj mozaikoj turi labai didelį įtaką, nes, kaip minėjau, pagaminti bet ką, kad ir, pavyzdžiui, plastiką yra reikalinga nafta. Tai reiškia, kad jeigu mes vengsime plastiko arba jį pagaminsime tik tokiom apimtim, kurių būtiniausiai reikia, mes sutaupysime to iškastinio kūro naftos ir jo išskirsime į atmosferą mažiau. Tai žiedinė ekonomika kalba apie tai, kad viską, ką mes imame vartoti, turime suvartoti maksimaliai ilgai, o atliekų visam tam procese, jeigu įmanoma, apskritai išvengti. Rūšiavimas yra viena svarbiausių veiklų, kuria kiekvienas gali prisidėti prie aplinkos saugojimo ir taršos Lietuvoje mažinimo. Rūšiuojant atliekas, jos nepatenka į sąvartynus, o yra perdirbamos ar naudojamos energijai išgauti, todėl mažiau teršia mūsų aplinką. Per pastaruosius porą dešimtmečių atliekų tvarkymas Lietuvoje ženkliai pasikeitė. Dauguma atliekų rūšių sutvarkoma, rūšiuojame vis daugiau, tačiau susidarantis atliekų kiekiai auga. Lietuvoje per metus susidaro 5,5 milijono tonų atliekų. Pavyzdžiui, iš šitos visos sumos plastiko virš 100 tūkstančių tonų. Tai kad būtų lengviau įsivaizduoti šitą skaičių, jis prilygsta savo svoriu 17 tūkstančių afrikinių dramblių svoriu. Jeigu galite įsivaizduoti tokią apimtį ir tokį svorį, tai štai tiek plastiko Lietuvoje surenkama kiekvienais metais. Blogai yra tai, kad tik tai trečdalis, apie 30% šito plastiko yra perdirbama. Visas kitas arba yra vežamas į sąvartyną, arba yra deginamas, arba eksportuojamas. Eksportuojamas tai reiškia išvežamas į tas šalis, kurios galimai turi atliekų perdirbimo pajėgumus, tačiau toli gražu ne viso šalis tą turi ir nevyriausybininkų atlikti tyrimai rodo, kad dalis atliekų netgi iš Lietuvos buvo išvežta į tokias valstybės kaip Malaizija, kur
atliekų perdirbimo pajėgumų tikrai nėra. Tai reiškia, kad jos nugula į ten esančius sąvartynus ir tiek lieka dūlėti amžiams, o plastikas, kaip žinia, atviroje aplinkoje niekada nesuyra. Ką jis padaro, jis suskyla į labai mažas dalelės, vadinamą į mikroplastiką, kuris gali, na, jeigu yra paliekamas atviroje aplinkoje, užteršti aplinką, patekti į gyvūnų organizmus, žuvų, paukščių ir taip toliau, arba keliauti netgi su oru ir tokiu būdu pasiekti kitas vietas, žmogus gali jo kvėpti, arba jis gali nusėsti vandenyje, dirvožemyje ir taip keliauti toliau. Tai yra milžiniška problema, būtent dėl to yra siekiama, kad plastiko ypač būtų vartojama kuo mažiau, o tas, kuris vartojamas, būtų sutvarkomas maksimaliai teisingai. Ir kitoms be abejo produktų rūšims yra keliami reikalavimai, pavyzdžiui, tie patys tekstilės gaminiai. Nuo 25 metų bus privaloma juos surinkti kiekvienoje savivaldybėje atskirai. Tai reiškia, kad susidaro niša juos perdirbti, nes šiuo metu Lietuvoje beveik nėra, kas iš tekstilės atliekų, tekstilės šiukšlių darytų kokį nors kitą produktą. Kokius nors siūlus, iš kurių galėtų austi naujus gaminius arba apskritai iš tų skiaučių kažką naujo pagaminti, tai tikrai atsiveria labai konkreti niša naujiems verslams. Tvarus vystimasis – tai daugialypis įsipareigojimas pasiekti geresnį visų žmonių gyvenimo kokybę. Net ir ekstremaliomis sąlygomis nereikalingų atliekų ar plastiko naudojimą mes tikrai galime riboti. Tokie paprasti veiksmai kaip daugkartinių tekstilinių maišelių įsigijimas ar daugkartinių puodelių naudojimas papildo tvarų vystimasi visuomenėje. Aš manau, kad vienareikšmiškai taip. Kiekvienas turim, kaip sektoriaus veikėjas, atlikti savo pareigą. Vartotojai vartoti atsakingai, tai reiškia stengtis, kad susidarytų kuo mažiau atliekų, rinktis daugkartinės alternatyvas arba rinktis tas alternatyvas, kurios gamtai yra draugiškesnės. Pavyzdžiui, kalbant apie tuos pirkinių maišelius. Rinktis ne plastikinį, ne popierinį, o geriausiai iš tekstilės pasiūtą daugkartinį maišelį, kuris iki susidėvėjimo tau gali tarnauti kelis šimtus kartų. Tai čia mūsų kaip vartotojų pareiga ir tikrai tie veiksmai siunčia labai aiškius signalus ir rinkai, tai yra tiems, kas siūlo mums pasiūlą pardavėjams. Jeigu jie matys, kad didesnė paklausa yra tvariems produktams, tiems, kurie naudojami daug kartų pagaminti sąžiningai, tai yra sąžiningai ir aplinkos atžvilgių, nekeliant taršos ir darbo sąlygų atžvilgių, tai yra neišnaudojant žmonių, kurie sukūrė tą produktą tam, kad jis būtų pigus už labai pigius kaštus. Tai jeigu mes rodysim, kad mums kaip vartotojams įdomios tokios alternatyvos, pamažu keisis ir pasiūlos pusė. Tačiau nemažiau svarbu ir tai, kad valstybė atliktų savo namų darbus, sudėtų tokius reguliacinius mechanizmus, kad gamintojai negamintų tokių daiktų, kurių apskritai vėliau neįmanoma perdirbti. Taip yra su plastiku. Kuo plastikas spalvotesnis, kuo jis blizgesnis, kokia nors pakuotė, tuo daugiau ten yra įvairių priemaišų, kitaip tariant, skirtingų rūšių polimerų, kurie tiesiog užkerta kelią techniškai tą plastiką perdirbti. Tai reiškia, užprogramuoja, kad plastikas keliautų į savartyną arba sudeginimui, o nebūtų panaudotas dar kartą. Tai kad tokie reiškiniai nebūtų ir vartotojas nebūtų įstumtas į situaciją, kada jis įsigyti gali tik tai tokį visiškai tolesnės vertės nekuriantį produktą, čia turi valstybė pasakyti gamintojams, ką jie gali ir ko negali, arba uždėti tam tikrus reikalavimus. Ir tas yra daroma, pavyzdžiui, su tais pačiais plastikiniais buteliais visa Europos Sąjunga kelia reikalavimus gamintojams, kad nuo 24 metų, atsiprašau, nuo 25 metų plastikiniams buteliams gaminti būtų panaudojama 25% perdirbto plastiko žaliavos. Kitaip tariant, kad plastiko buteliui ne naujas plastikas būtų gaminamas, o panaudojamas tas, kuris jau buvo perdirbtas. Tai 25 metais ta kartelė 25%, 30 metais 30%, taip pat butelių gamintojams atsiranda nauja pareiga gaminti butelius taip, kad nuo jų būtų neatskiriamas plastiko dangtelis buteliui užsukti. Tai reiškia, kad tas dangtelis niekur nepasimestų, o nukeliautų kartu su buteliu į tolesnį perdirbimą. Tai vėlgi toks uždavinys tiems, kas gamina šitas prekes, pergalvoti, kaip jos yra sudizainuotos, suprojektuotos, kad tas buteliukas būtų maksimaliai tvarus.
Besikeičiantis klimatas, senkantys gamtiniai ištekliai ir į žalėje kryptį orientuota ES politika neišvengiamai verčia ieškoti sprendimų, kaip gyventi tvariau. Darnios valstybės kūrimas prasideda nuo aplinkai draugiškos politikos miestuose. Tauragė taip pat siekia tapti neutralaus poveikio klimatui miestu. Tauragės rajono savivaldybės viena iš iniciatyvų – mokyti mažuosius miesto gyventojus teisingų rūšiavimo įpročių. Na, iš tiesų labai džiaugiamės Tauragės savivaldybės kvietimu atvykti pas pačius mažiausius Tauragės gyventojus tam, kad prisidėtume prie jų teisingo įpročių ugdymo. Šiandien atvykome papasakoti, kas ta žiedinė ekonomika, papasakoti, kad visų pirma turėtume siekti išvengti atliekų. Tuos daiktus, kurių mums nebereikia, turėtume sugalvoti, kaip panaudoti dar kartą. Tai kviesim vaikus ir į mažas dirbtuvėlės, kaip pasigaminti iš seno laikraščio ir kitų popierinių žaliavų dovanų maišelius, kad nereikėtų pirkti atskirų, norint įteikti dovaną. Taip pat kviesime vaikus pasimokyti, kaip atskirti, kurias pakuotės, į kurį konteinerį reikėtų mesti, nes tikrai yra labai daug atvejų ir ne visi suaugę žino, kad kai kurių atliekų apskritai negalima mesti į vieną iš rūšiavimų skirtų konteinerių, o dėti į mišrių atliekų konteinerius. Tai tų taisyklių net ir mums suaugusiems kartais reikėtų išmokti arba jas pasikartoti ir tikimės, kad mažieji šitas žinias parneš į namus ir prisidės prie viso šeimos tobulėjimo ir tuo pačiu Tauragės vizijos tapti pirmuoju klimatui neutraliu miestu. Tai reiškia, kad miestu, kuris tiek, kiek išmeta neišvengiamai CO2 emisijų, tų dujų, kurios sukelia šiltnamio efektą, kad tokį patį kiekį Tauragė ir kompensuotų. Tai reiškia, rastų būdus, kaip tą papildomai atsiradusi CO2 sugerti atgal į atmosferą. Ir tokių būdų vėlgi yra labai daug, nuo medžių sodinimo, pelkių atkūrimo, daugiamečių pievų puoselėjimo. Visa tai gali prisidėti prie klimato krizės valdymo. Paklausime ir pačių mažųjų, ko išmoko išvykusių kūrybinių dirbtuvėlių. O tai, pavyzdžiui, yra mėlynas konteineris. Ką į mėlyną konteinerį reikia mesti, kokias šiukšlės? Plastikos. O į žalę? Stiklus. Teisingai. O grįžęs namo, papasakosi tėveliams, ką išmokai? Aha. O ką tėtos parodė darželyje? Ką jūs ten pademonstravo? Kad negalima mesti lempas, žaidimų su baterijom. Tai turime rūšiuoti, kad gyventumėm švarioje aplinkoje, taip? Taip.